Sveiki, jau pradžiai yra išleista 15 Vidmanto Sakalausko muzikinių knygų su 220 kūrinių, su 6 skirtingais žandrais ir 26 CD kompaktais. Muzikiniai serialai tęsiasi, ponai ir ponios. Pirminį šviesų rytojų su visiškai mano sukurta nauja muzika. Tikslų Šiaulių miesto knygų leidyklos Lucilijus adresą. Čia jūs galėsite įsigyti 15 Vidmanto Sakalausko muzikinių knygų. Galėsite klausytis nuostabios muzikos iki pat jūsų gyvenimo pabaigos.